Jeigu vis dėlto laimėtumėt prezidento rinkimus, kur gyvensit? Turniškėse ar tam jūsų garsiajam name stiklinam? Aš mielai gyvenčiau tame name, kuriame gyvenu. Aš suprantu, kad jisai buvo statomas ne kaip tvirtovė, jisai buvo statomas kaip atviras gamtai ir visuomeniai statinys, kuris leistų ištirpti tam statiniui gamtoje, bet saugumo požiūriu tai turbūt tikrai nėra idealas, ar ne, tai šia prasme turbūt būtų ginčių ir diskusijų, ką čia daryti ir kaip čia užtikrinti tą saugumą, bet kuriuo atveju aš tikrai padarysiu viską, kad likčiau ten, kur esu, nes man ten mieliausia ir mano šeimai taip pat.